sprendimas yra labai sunkus, bet mes jį turėjom padaryti ir išsidiskutavę su kolegomis, su savo padėjėjais, galų gale priėmėm tokį sprendimą, kad Donatas Motiejūnas, sakysim, nevažiuoja su mumis į Ispaniją. Mes paprašėm, padėkojom jam už darbą, už tai, kad jis atvyko ir tikrai, kaip pasakyt, įdėjo daug, daug darbo. Bet galbūt jam sunkiau, gal jam truputį reikia sustiprėti. Ir galbūt mes priėmėm tokį sprendimą, kad nu, pasilikti su tais dideliais, kurie yra sekantis. O antras žmogus tokio kaip ir dabar kaip ir nėra, sakysim, bus spręsis su Arvydu Eitutavičiumi antradienį, nes bus jo dar kartą patikrins jį medikai ir po šito patikrinimo mes žinosim konkrečiau, kaip vyksta tas gyjimas, ar jisai užtruks, ar jisai bus trumpesnis. Jeigu jis bus pakankamai trumpas, norėčiau duoti dar vieną šansą Arvidui. Jeigu jisai bus ilgesnis, aš manau, kad ir mes taip kalbėjome su jo, kad greičiausiai jam bus sunku, nepraėjus viso to pasiruošimo, prisijungti, spėti į tą traukinį, sakysim. Tai toks kybo, sakysim, klaustukas. O dėl kitų, sakysim, gynėjų mums trūksta dar šiek tiek rungtynių, kad mes galėtume kažką taip apsispręsti. Jeigu taip, jūs matėte mūsų sudėtį ir Martynas yra tas tikras penktas, ar ne? Kaip mes, jeigu terminais kalbam. Tikras penktas Robertas Javtokas. Toliau kažkiek tai mes galim kombinuoti, Paulius kažkiek tai gali pažaisti tuo penktu numeriu, bet ūgio. Plus Martynas 2,18 m. Na, tam tikram prie tam, aš nesakau, kad vėlgi, tai jam bus varžovų tokių, kur reikia žaisti ir galų galiais tas 2,18 rankas iškelia reikia permesti per tas rankas. Jūs turbūt sutiksite irgi, gal jam netiek daug laiko teko žaisti, bet jisai reikalo nepagadino nei pirmose rungtynėse, nei šiandien. Mano nuomonė tokia.